eiliai noriu padėkoti visiems gausiai susirinkusius į mūsų inovacijų dienas. Šiandien susirinkome čia parodyti tą, ką mes darom ir stengiamės daryti su savo komanda viena metuose, kada tos dviejų ar netgi daugiau metų darbas ir žinios būna patiktos čia, šituose nedideliuose laukeliuose ir kartu galim nueit pačiupinėti ir pamatyti tas technologijas, kurias mes bandom pritaikyti čia, Lietuvos laukuose.